Labai diena. Šios pamokos tema – bendruomeniniai gyvūnai. Aš esu Bitutė Maja. Šiandien pasitikrinsime žinias apie bendruomenėmis gyvenančius gyvūnus. Laikysimės šių taisyklių. Dirbsime susikaupę. Atidžiai klausysime. Su sparnais, bet ne paukštis, su kailiu, bet ne žvėris. Kas? Bitė. Gyvūnų grupės vadinamos kaimenėmis, gaujomis, bandomis, būriais. Gyvūnai gyvenantis kaimenėmis. Zebrai, ruoniai, arkliai. Gyvūnai gyvenantis būriais. Liūtai, delfinai, drambliai. Gyvūnai gyvenantis bandomis. Kengūros, žirafos, šernai. Gyvūnai gyvenantis gaujomis. Vilkai, kojotai, hienos. Tai įdomu. Dinozaurai gyveno maždaug prieš 170 milijonų metų. Šie didžiuliai gyvūnai gyveno kaimenėmis. Dinozaurai saugodavo jauniklius nuo plėšrūnų, slėpdami juos kaimenės viduryje. Kaip vadinami gyvūnai gyvenantis grupėmis? Bendruomeniniai. Pažiūrėkite ir sugrupuokite, kur yra bendruomeniniai gyvūnai, o kur gyvūnai gyvenantis pavieniui. Kurioje eilutėje išvardyti bendruomeniniai gyvūnai? Trečioje – delfinas, dramblys, zebras. Kurie gyvūnai gyvena po vieną? Lietuvoje gyvenantis bendruomeniniai gyvūnai. Vilkai, šernai, bitės. Kurioje eilutėje išvardyti bendruomeniniai gyvūnai? Trečioje – delfinas, dramblys, zebras. Kaip sekėsi atlikti užduotis apie bendruomeninius gyvūnus? Aš daug sužinojau ir išmokau apie bendruomeninius gyvūnus. Moku, tačiau kartais klystu. Man įdomu, tačiau dar klystu.